Sveiki, aš esu Agnė Narkevičiūtė, dabar jums pateiksiu sužaidybinimo pavyzdžius. Taigi, pasaulis yra pasikeitęs, viskas yra gamifikuota ir stebima, kad yra naujos žaidimų augimo tendencijos. Verslo sektorius ir kiti pastebėjo, kad žaidimai tai tobula terpė socialiniams tyrimams, lavinimui, planavimui, pagaliau tai erdvė diskusijai su mine ir informacijos surinkimui, pasiūlymų surinkimui. Per žaidimizaciją sprendžiamos įvairios problemos. Apie tai per pavyzdžius. Taigi, vienas iš plačiai naudojimų pavyzdžių – tai simuliatorius sėkmingas naudojimas specialistų, pavyzdžiui, chirurgų, kariškių, pilotų parengimui. Virtualios realybės technologijos buvo įdiegtos JAV, Australijos ir kitose armijose. Vietoj to, kad žmonės sėstų į tikrus tankus, sraigtasparnius, laivus, yra sėdamasi prie kompiuterio. Nerealios grafikos dėka viso sukurto žaidimo mechanikos jie kovoja virtualioje realybėje. Įgauna tam tikrų savybių, mokosi kaip išgyventi. Visa tai iš tikrųjų veikia ir tai yra jau nebeatsiejama tokių rimtų specialybių mokymosi dalis. Apskritai tai padeda sutaupyti nemažai mokesčių mokėtojų pinigų. Treniruodamiesi per kompiuterį, būsimieji karininkai gali atsidurti tokiose situacijose, kurių tiesiog nesusimuliuosi realybėje. Tačiau kovos lauke gali prireikti žinoti, kaip tenais išgyventi. Tas pats ir su chirurgais. Chirurgai gali treniruotis atlikti sudėtingas operacijas. Visa tai lavina jų įgūdžius, padeda išvengti ekstremalių situacijų ir priduoda žinojimo, kaip elgtis, kuomet tu jau iš tikrųjų realiai stovi su pacientu, nes technologijų dėka viskas susimuliuojama ir pateikiama taip, kaip gali nutikti realybėje ir taip pat pateikiamos įvairios situacijos variacijos, kad daryti, kai yra labai ekstremalu ar kai kažkas pasisuka ne taip, kaip pagal vadovėlį žino, kad turėtų būti. Taigi, simuliatorių gamifikacijos dėka tokiose srityse kaip armija, pilotai, medicina, žmonės mokosi tapti tikrai specialistais. Konkretus pavyzdys tai yra America's Army žaidimas. Jisai neverbuoja naujokų, bet tai daro visas besisukančių aplink šį žaidimą veiksmų rinkinys. Tai yra žaidimizacija vyksta tiesioginė prasme. Potencialiems kandidatams yra nemokamai siūloma išbandyti taktinę šaudyklę. Ir taip yra verbuojami tie potencialūs kandidatai dalyvauti karuose užsienyje. Šis America's Army pavyzdys ir projektas padėjo sudominti potencialius naujokus. Pasisekimas buvo milžiniškas. Tai jau tapo America's Army neatsiejama mokymosi dalis. Tenai sužinoma apie taktinius kovos būdus, strategijas, taktikos pradmenys. Ir tai iš tikrųjų veikia. Per atvirų durų dienas ar per pristatomuosius seminarus dalyvavę potencialus naujokai tai išbandė, jie buvo pagauti azarto, motivuoti tenais mokytis, dalyvauti ir sužinoti daugiau naujų dalykų. Tai iš tikrųjų veikia, pritraukia ir labai smagu, kad tai veikia ir realiame gyvenime. Greta šių pavyzdžių norisi pristatyti ir Didžiosios Britanijos darbo ir pensijų departamento projektą Idea Street. Tikriausiai visi esame dalyvavę diskusijose, vadinamosiose brainstormuose, kuomet yra generuojamos idėjos, ieškoma sprendimų, kaip išspręsti vieną ar kitą problemą, kaip įgyvendinti projektą. Jeigu mūsų yra du, jeigu kompanija 10, idėjų prigeneruojama labai daug. Tačiau, jeigu brainstormo sesija buvo sėkminga, pagalvokime, kiek žinome pavyzdžių, kad vis dėlto tų idėjų realiai buvo įgyvendinta. Tikriausiai 99% jau lieka tiesiog tame kambaryje, pakimba ore ir nebūna įgyvendinti. Taigi, Idea Street ir buvo sukurtas tam, kad išspręstų šitą problemą. Kaip viskas veikia? Svarstymui pateikiamos idėjos sulaukia milžiniško pasisiekimo. Sukurta tam tikra motyvacinė sistema skatina darbuotojus įgyvendinti išgeneruotas idėjas. Jos nebelieka tiesiog pakibusios ore, išsakytos, išpaišytos ant lapo popieriaus, darbuotojai stengiasi įgyvendinti, pasiekti kuo geresnio rezultato ir realiai įgyvendinti kuo daugiau išsakytų idėjų. Jie patiria pasitenkinimo jausmą, kai mato, kad jų rezultatas veikia.
Taip pat gamifikacijų naudojimą ir siekiant žmonėms sukurti tas ar padėti atrasti tas savybės, kurios padėtų kritinėse situacijose. Pavyzdžiui, slidinėjimo kurortas Les Deux Alpes lankytojams teikia naują paslaugą. Jie gali išbandyti, kaip žmonės jaučiasi, patekę į sniego griūtį, laviną, bei išmokti bazinių išgyvenimo įgūdžių tokiose situacijose. Šį simuliatorių sukūrė vienas verslininkas, kuomet jo draugas žuvo būtent tokioje situacijoje, užvirtus sniego lavinai. Simuliatorius yra patalpintas dideliame kupole, jo viduje yra dvi kabinos bei didelis šaltą oro pučiantis ventiliatorius. Esmė tokia, kad dalyvaujančius tame simuliatoriuje žiūrovo vadinamoji mėtymo amplitudė gali siekti netgi 7 metrus. Taigi pasijausite tikrai tokioje realioje situacijoje, kaip išgyventi, kuomet ant jūsų grūna sniegas. Taigi, realūs gamifikacijos pavyzdžiai yra tokie ir pritaikomi įvairiose situacijose. Smagu, kad iš to galima kažką išmokti ir atnešti naudą įvairiems sektoriams. Pateikiu jums užduotį. Suraskite kitų simuliatorių pavyzdžių, kuriuose naudojami gamifikacijos principai.